Labą dieną, sveikinamės iš triušių veislyną su nauju video. Norim parodyti, kai jau užaugom. Tai va, triušiuką įgimėn graudė 14, 15, 18. Tai va, kaip matot, visi ir geri. Augam. Čia ir tai du dadėti. Ta mama auginti iš kitos mamos vakų. Bet matot, šitą viskas ir auselį paženklinti, to nesamaišysi. Tai va. O čia va ir iš tos mamas. Čia irgi viskas gerai augs anas. Vaka aug jau didin. Poreikia maisto irgi didin. Tai čia jau vasarį, grubė vidurė, vasarį 15-16 jau anims, kai reik 2 mėnesiai. Tai dėl to anim jau ir pašarų reik daugiau esu įdėjęs, po dvi šitą va toks šereklėlis. Dubenėlis sukombinautas, daudam šeiną, mundau, kombinuot pašarą, paskiau ir daudam pušų šakėlių. Kaip sak, nu vat, putuok iš tą šakėlį, gal biški daugiau įmetam, paskiau daudam obelų šakų. Triušiau reik griaužti kažkon. Nu, pušys irgi, kiti žinot, kad naudingi spigliai ypač žeima, saka sustuo, neapsigamenu pušų spiglius, tus visus pumpurus, taip toliau ir daug visokių naudingų medžiagų, vitaminų, mineralų ir šitą vat, kai triušiuks mažas, uns jau puikiai griauž. Ir daug nereikia naudoti, pušakėlį tokį. Va kažkur tu iš tą didžiaus įmetį anim iki sekunčios dainos. Aš turiu šer vienkart daino. Taip es paprats, man te patogiau. Iki kvein ryt, kad patėni matar, anim užtenk maistą, ne. Jeigu atėni rondi tuščią, reišk viskas gera. Jeigu rondi pilną, reišk per daug. Nes dabar pažiūrėjau toks dubenėlis įpil. Čia ir 0,7, man atrodo, čia 0,5. Tai skaityk virš litrą pašarą įpilį. Plius šeins, mundau. Paskui šakudą pagriaužti. Janiai per parą laiką, plius minus, viskon suvalga. Nu, triušiam ir šiaip svarbu suvandau. Kaip ir žmogų ir kitiem visiem žinduoliam ir ne tik. Reik duoti nam vandens, kaip kiti sako, daudam kažkokio runkelių, nu, runkelis aišku, geriau negu nieka visiška. Mums turto vandens savo, kaip sako, bet turi į cukraus, į vandens. Bet vandau vis tiek ir nepakeičiam, senam reik. Skaityk, kai į laukinę gyvūną jau ganė eiška, jeigu vandens užšal viskas, nebrant kur reitit, ten įžiekų kledą griauža, sneigą netgi tom patį. Kiti, kur pažiūrėjau, ir minus 30, tokiai šaltai ir auginti triušius, tai vandens neam padauti, nes mums pastuvė užšalinė. Tai žiūriu daudai, sneigai, jie pilna valga. Nu, anim reik. Reika nuo virškinimo vandens. O kad mes čia tokias, kaip sak, tokių žeimų čia turėjom po 2 savaitės. Mes štai pilam anim į dubenėlius. Pripilam janiai pilna, šitą išgeria, atsigeria ir viskas įtvarko. Tai va, toks naujienas. Augam. Didėjam. Va jau kokie šitą didelį užaugien. Į puikiausią graudį skaityk vidurį atsivedi. Saus vidurys, vasaris, jo šitą puikiausią triušiuką ir užaugien, viskas gera. Tiesa, veina, iš tos, man atrodo, mamos veina turėjom, radau negyvą rytį mažą. Nu, jau buvau apie mėnesiaus laiką. Toks buvo vis laiką pasakyti. Mažesnis, į svorių, į visko toks, nežinau. Matyt, kažkas man nevyka, ar neišsivystys, gal visai buvo toks, nežinau, augala balita. O nors visi, kaip ir tai, kur atėmiau dydžių nelabas skiras. Nu, tų savo, kaip sak, brolių, seserų.
nors ir prie kitos mamos. Nežinau, gal tam ir kažko trūk. Tai va, atradau negyvai tokį. Tai veina netektis kol kas, kaip ir viskas normaliai. Kaip sak, žėjimai jau kaminus ir tai, ką reikia išvalyti narvą, jau biški ir problemų daros. Tai va galim parodyti. Pažiūrėjau, čia ir laukienys eina, ne? Čia laukia, vat, minusus, kas tas eina, čia tie. Ir visi ir apšalus. Tai va dalėskiam, tai narva, kad reikia kraštinę. O galim žiūrėti. Un čia vat trušiaus tulėts vis laik pasirenk rinkom. Tai čia į patrauk, nes arčiausiai laukienys einas, sušala ir aš čia nesistengiau, čia bišką apvalėjau, nesistengiau daužyti tų USB plokščių ir tai jau aš tą baigsias tas minus, į bišką atlės, į atsilės. Va, o kiti šitą narvą, kur buvau čia, grubę metrų jau toliau nuseinas, tai viskas gerai, išsivalė, prisikrekėjom, viskas tvarkinga. Ton mamą perkeliam į sekundį narvą su vakas, išvaru. Tai va, atsilės įsivalysiam, įgalėsiam, tada jau kitą video greičiausiai darys, kai jau reikės atrašiautenus. Nu, neatrašiauti, o mamas tiesiog atimsiu, į vakus paleiksiu savo tam, vadinkiam, numus, o mamas keliausi kitus narvus. Aš taip manau ir geriau. Mažiau nei čia stresaus, pripratį kvapą viskas, nei. Ir dar tada mėnesį laiką nei kartų pabūs iki 3 mėnesių. O tada 3 mėnesių, jau einant į 4 mėnesį, tada šans jau rušiausiu į, kaip sak, palei rūšis, kas patels patinuką, ir dar reikia atskirti puveiną geriausia. Tai tada žiūrėsim, kas čia narva. Čia turi tokių narvų, į čia 2 veitę. Tai aš nežinau, galvoju šiandien padaryti 3 veičius, toks puveinį triušėlį, tai čia nim 2 metrus, ką padalinė iš 3, tai čia 70 gausias beveik centimetrų pločiaus. Gylis irgi 80, tai čia normaliai, tai narva bus puveinant, reiks padalinti. Nes galvoju, čia aš nesutilpsiu. Kol kas, jeigu viskas taip puikiai toliau auks. Čia man reikės tų narvų tuščių nemažai. Nu, gal patėlis palaikysiam dar, kaip sak, būrė, patinėlis atskirsiam. Nors ir patėlis, ką pradėt rujuoti, nors pradėt konfliktuoti, tai irgi ten būn, kada nors pasipešiu kailiu, tas kailį papešiu jiems negerai ir pasižeidė ir paskui atauktas kailis to pažeisto veito, uns kažkoks tam priškiesnis ir jau negera. Atriuši šitą vertintos suronk per kailį ką brauk, tai uns pilna gal pastebėti, kad buvo žeisti tau netgi gal už kailį gal 0 skirti. Ir netgi gal net nevertinti, nu čia jau, nu, kaip sak, galbūt visokių reikalų. Tai geriausia tenktais rektorius laikyti puveiną. Jeigu išeina iš galimybės, jeigu leda. Tai va tik. Kon atsisveikinam. Ačiū, kad žiūrat, galite paprenumeruoti. Kaip saka, peržiūrų, visiai žiūrų, turiu 300, 400, 500 surenku. Prenumeratu ir kažko apie 100. Tai gali pasiekti. Jeigu žiūrų, tai visiai žiūrų. Tai ir tik tai aš, ką žemaitišką kalbu, tai čia kas supranta, tas supranta. Manau, čia aš sais nenoriu čia literatūrišką bandyti. Nelaba gausias, vis tiek įsimaišys tų žodžių, tai manau viskas okei. Tai kon atsisveikinam iš triušių. Dėkau, kad žiūrat. Ir iki sekančių video. Sekantis video bus, kad atskirinėsim greičiausia tada. Matysim biškį, kiek čia turėjom patilkį. Patinų gal pabandys pažiūrėti, nors aš te aplinks 3 mėnesį tikrinti, nes 2 mėnesį dar sudėtinga, aš kartais ir suklystu. O 3 mėnesį jau nebesuklysi. Kaip sak, užsimerks gali matyti. Na ir iki.